Sveiki atvykę Eglė Stutarvario virtuvė. Šiandien aš jums noriu papasakoti apie Click to Go dėžutę, kuri sudaryta iš trijų spalvingų dėžučių po 900 ml ir labai patogios rankinėlės. Kodėl tai vadinasi Click to Go? Todėl, kad susijungiant dėžutės vieną su kita, tai aš jums ir parodysiu, jūs išgirstat tokį garsą klik. Mes uždedam dėžutę, spaudžiam štai čia ir dėžutė klik puikiausiai savo susidaro. Taip jūs galite sujungti vieną, dvi, tris, ar net keturias, ar net penkias dėžutės. Ką jūs veikti? Jūs galite atnešti įvairiausius užkandžius, tiek kažkur tai iškilą, tiek į darbą. Pažiūrėkime, ką aš šiandieną susidėjau štai šitą dėžutę. Atidarome dėžutę, atsidaro labai paprastai. Mes atkabiname va štai šitą valankstuką ir dėžutę atkeliam. Rankinėlę norim tuim šiek tiek spustelim. Rankinėlės vienas kampas nusikabina, lygiai taip pat nukabinam ir kitą. Apatinėje dėžutėje aš įsidėjau kažką tai rimtesnio, savo pietų, tai dėjau suktinukų su žirneliu ir tuno kremu ir agurkų ir morkyčių užkandžių. Jeigu jūs dar nežinote, kaip daryti žirnelių ir tuno kremą, tai būtinai sudalyvaukite tu per varę vakarėlį ir ten mes jūs išmokysime. Kągi mes įdėjome į kitą dėžutę, ogi galima įdėti sezoninių uogų ar sezoninių vaisių, šiuo atveju aš įdėjau trešnių. Dėžutės yra pakankamai sandarios, tai net jeigu jūs įdėsite ir mišrainę, tai jinai puikiausiai užsidarys ir niekas jums neišbėgs. Na ir paskutinėje dėžutėje mes turime šį bei tą, ką labai apsidžiaugs radę vaikai, ir ne tik vaikai, bet ir suaugę, ogi guminukų. Iš tai šitą dėžutę tilpo, aš čia sudėjau net 600 gramų guminukų, bet manau galima įdėti dargi daugiau. Dėžutė šonuose turi puikius tokius kaip ir įsikišimus, tai labai lengvai mes jas uždarys. Kaip jos tvirtinasi vieną prie kitos, dar kartą pakartoju, užkabinam štai čia ir spustelim. Užkabinam štai čia ir spustelim ir rankinėlę užkabinam vienoj pusėj, o kitoj pusėj paspaudę, turime puikiausiai sujungtą Click to Go dėžutę. Tiesa, jeigu jūs vieną dėžutę įsidėsite mišrainės arba salotų, kaip aš šiuo atveju įsidėjau, į kitą dėžutę galite įsidėti servetėlės, įrankius ir netgi peilį. Ir tokiu būdu sujungę savo gražiausiai, kaip jau rodžiau anksčiau, keliauti į darbą arba prie jūros. Galima sakyti, kad šita dėžutė puikiai tiks tiek atostogų, tiek darbo metu, tiek žiemą, tiek vasarą. Bet ją galima įsigyti tik tai birželio mėnesį. Taigi paskubėkite ir įsigykite šią gražią spalvingą klik dėžutę.